Sveiki, esu Miglė Žemaitienė. Fotografijos versle esu ir jį vystau jau beveik dešimtmetį. Per šį laiką pavyko atrasti savo klientus, užauginti stabilų verslą, užmėgsti stiprias partnerystės ir net kelis kartus praplėsti savo teikiamų paslaugos asortimentą. Manau, jau netrukus gali tekti plėsti komandą. Tačiau sužinojusi apie Circular HRM programą, nusprendžiau joje sudalyvauti. Šiuo sprendimu nenusivyliau. Įspūdžiai tikrai labai geri. Labai sudomino projekto komandos išvystytas naujas modelis, kuriame pagrindiniai 7 žiedinės ekonomikos principai susieti su žmogiškųjų išteklių valdymo praktikomis. Iki šiol nieko panašaus neteko matyti. Kadangi visai nesenai persikėliau į biuro erdves, labiausiai dėmesį atkreipė pirmoji eko koncepcija. Jie akcentuoja poreikį maksimaliai atsižvelgti į darbuotoją, renkantis darbo erdves bei organizuojant darbo praktikas. Be to, atkreipiau dėmesį į tai, jog kelyje tvarumo link itin svarbu suprasti ir laiku reaguoti į darbuotojų poreikius. Pavyzdžiui, galbūt darbuotojas vienoje pozicijoje nesiskleidžia, patiria stresą, kitus nemalonius reiškinius darbe, bet kitoje atsiskleistų ir suspindėtų labai greitai. Sureagavimas laiku atneštų naudą tiek darbuotojui, tiek visai organizacijai. Tai antroji modelio koncepcija, kurią taip pat buvo labai įdomu nagrinėti. Idėja pritaikyti žiedinės ekonomikos principus žmogiškųjų išteklių valdymo procese labai inovatyvi. Dabar labai aiškiai suprantu, kad mes tikrai negalime kalbėti apie tvarumą ir tvarų vystymąsi, jei pamirštame žmogiškąją dimensiją. Žmogus negali būti vienkartiniu ištekliumi. Ir mąstymas, kad žmogus gali būti bet kada pakeičiamas, turi keistis. Naujas ir progresyvus požiūris į žmogiškųjų išteklių valdymą gali padėti išvengti streso ir perdegimo situacijų, užtikrinti įgūdžių ir kompetencijų tobulinimą darbo vietoje. Žinoma, žinių įgijau tikrai daug. Teorinė medžiaga buvo papildyta įdomiais gerosios praktikos pavyzdžiais iš įvairių šalių. Tvaraus žmogiškųjų išteklių valdymo modelio koncepcijas galima taikyti visas iš karto arba kelias pasirinktinai. Baigusi Circular HRM mokymus, sužinojau, kaip praktiškai tai padaryti ir kokius įrankius galima panaudoti. Man tai pasirodė itin naudinga, manau, kad tai būtų naudinga ir jums.